Treneri, pradėsim nuo jūsų komentaro per rungtynes. Jo, tos rungtynės parodė, kad rūbinėje reikia nukabinti visus veidrodžius ir užkabinti lentas, braižyti deriniam ir matosi, kad bus daug darbo visam sezonė. Tai tikrai neblogai kovėme šiandien, tas brokas buvo. Džiaugiuosi, kad vyrai kovėsi vyriškai iki pat galo. Aišku, tą paskutinę minutę mums tiesiog nužudė. Ta atkarpa 10-0 ir tenai rungtynės baigėsi. Taip netikėtai. Pirmos rungtynės, jos visą laiką būna tokios kitokios nei visos. Kažkam jaudulys, kažkam kažkas perdegė. Tai yra normalu, natūralu ir turim sėsti, žiūrėti video, arti aikšteliai. Kito varianto nėra. Sezonas dar ilgas. Kas atsitiko per tą atkarpą 0-10? Ten ir Margeris pataikė du labai svarbus tritaškius. Tiesiog Brokas gynybui buvo žaidėjas, kuris nuėjo per daug į pagalbą ir buvo jį tiesiog nusinešę po krepšių ir jisai metė tiesiog klasės. O kalbant apie jūsų tolimus metimus, kontrolinėse tikrai atrodo gerai metė, dabar vienas iš 15. Kas su pataikė? Laisvi visi turi mesti. Tiesiog čia jau šitas yra dalykų, kurio krepšinėje gali kontroliuoti tik tai per savo darbą treniruotėse. Tai šitas dalykas yra vienas, kuris mums padės. Darbas treniruotėse, daug metimų, sugrįžtas pataikymas. Karolis Guščikas šiandien žaidė 4 minutes, įmetė 4 kelnio atrodo metu, tai visai neblogai tą atkarpą sužaidė. Kiek jis yra pasiruošęs, kiek jis gali padėti komandai po to sezono, kai nežaidė beveik? Na, pagal tą atkarpą tikrai norėjusi Karolio, kad žaistų daugiau, nes tikrai jie gerai padėjo. Toks lengvas surprizas galbūt važiuojom, bet aš jį dar noriu šiek tiek saugoti, nes metus laiko nežaidės ir vis tiek jisai mums bus svarbi figūra komandai. Kaip suprantu, su Joshua Selby dar nėra pasirašyta sutartis iki sezono pabaigos. Kaip įvertinat jo žaidimą? Kokia galimybė, kad jis liks komandoje ir tenkina jo darbo žaidimas? Galimybės 50-50. Jisai turi įrodyti tai ne tik man, bet ir komandai rūbiniai, kad jisai vertas yra būti likti komandai. O kalbant apie kitus galimus naujokus, ko ieškot ir ar yra kažkas jau pasistumėjusios kažkokios derybos? Labai keistos derybos. Visą vasarą vyksta, aišku, norisi ko geriau, bet vis tiek kai kur atsimušam į pinigus, kai kur atsimušam į konkurenciją kitų komandų. Tai čia tas, kaip ir sakiau, darbas turi būti padarytas iki galo, nesvarbu, koks jisai yra sunkus ir kiek reikalauja laiko varvinant akis prie kompiuterio. Tai kol kas jis nėra padarytas, trūksta žaidėjo, kuris padėtų mums po krepšių. Tai yra didžiausia koncentracija. Bet šiandien žaidimas po krepšiais, kaip jį vertinat, atkovojot net 14 kamuolių puolime ir laimėjot kovą po krepšiais? Man tas dalykas mane džiugina ir tikiuosi visą sezoną tęsim šitą kovą. Toks ir tikslas yra suburtos komandos, kad visi būtų kovingi krepšininkai. Ačiū treneriams. Ačiū jums. Iki. Pradėsim nuo jūsų komentaro per rungtynes. Nu, džiaugiamės, aišku, išvyko į rungtynių pergalę. Niekada nėra lengva Pasvalį laimėt. Tipinės tokios, sakyčiau, pirmas rungtynės. Labai daug abejonių, labai daug tokių klaustukų. Kaip pasiruošę, kaip įeisim. Jiem labai gerai. Ir paskui norėjom žaisti labai kažkodėl komplikuotai. Turėjom daug laisvų metimų, jų nemetėm ir Pasvalys mūsų įklampino į tokį pozicinį labiau krepšinį, kas nebuvo mums pagal planą šitose rungtynėse. Mes norėjom tą tempą laikyti aukštesnį, kas kai kada gavosi, kai kada ne. Bet šiaip mes galim sakyti, kad žaidėjai padarė savo darbą rungtynių paskutinės 2 minutės ir to pasiekoj išsivežam pergalę. Kiek prie tos pergalės prisidėjo Margerio pasirodymas 2 tritaškiai, ypač 4 kelnio pabaigoj? Ne, neišskirčiau Margerio. Sakyčiau, gana solidžios gynybos rungtynės šitos buvo. Ypač, kai mes viską keitėmės, jie nerado, jų pagrindiniai metikai nerado laisvų metimų. Jie pataikė tik tai 1 tritaškį iš 15, bet kas labai nuvylė, tai mes paprasčiausiai neatsitveriam jų, nes 14 atkovotų kamuolių tai yra per daug, išeina iš mūsų standartų ir
Ir mes kažkodėl galvojom mažesni, būdami prieš aukštesnius, atsitvert nugarą, kai reikia veidų tvert. Tai mes to šiandien nepadarėm. Kiek komandai trūksta to vieno dar priekinės linijos žaidėjo, kad statistika būtų geresnė? Tas ir yra sunkiausia šito sezono metu, kad reikia ne tik ruošti komandą, bet ir kasdien domėtis žaidėjais, žiūrėti juos, ieškoti, skambinti jiems. Ir tas labai mums kiša koja pasiruošimui, bet pergalė yra pergalė, mes ją džiaugiamės ir važiuojam toliau. Kokia situacija dėl to naujoko galimo, ar yra kažkas pasistumėjusios kažkokios darybos, ar dar kol kas ne? Labai, labai banguotai viskas vyksta, atrodo kartais pasirašai, bet paskui kažkokia ir kita komanda nukniaukia, tai užtruko, neturim kas liepti, užtruko tos paieškos ir tas nepadeda. Ačiū treneriams.